galėsi kalbėti vienas. Tai tu sakyk tiek, kad man, aš iškart, du, nepermuši. Nepermuši. Tai vėl 10. Nu, 11. Nu, davai, vardink, tada jeigu 11. Vardink. Palauk, duok susikauk, dar tie mišką nešiuo. Gyvūnai galima, ne? Lietuvos miškas? Dabai. Gerai. Briedis, kiškis, lapė, barsukas, ežiukas, lapas, šaka, medis, krūmas, avietė, genys. Kas prie ūkio daugiau? Nekelk, aš vis tiek nekelsiu. Net neįsivaizduoju. Nu, 7. Ne, aš nesipriešinu. Ne, čia ne mano sritis. Realas, Atletik Bilbao, Atletico Madridas, Barcelona, Celta Vigo, Malaga. Baisiai užkrito. Viskas. Taip ir laimimo. Viskas užkrito, negaliu, nežinau. Pradėjau nuo 10 ar nuo 7. Tai spintoj. Tai toj spintoj, tai ar čia gali būti ir briedis? Aš įdėsiu briedį ir rasiu briedį. Nu, eikim prie rūbų spintos labiau. Išvarius trusikai, parvinu trusikai. Trusikai su dryžė, trusikai be dryžė. Gerai, tai tada aš galiu, manau, kad 10 išvardinti. Galvoju, kokius daiktus. 11. Gerai, aš 12. Nu, vardai. Kaklaraištis, kelnės, trusikai, timpės, pirštinės, šalikas, kepurė, marškiniai, sportinis kostiumas, vestuvinis kostiumas, kojinės ir naktinė. Aš pasakyčiau, visi šitie daiktai yra vienu žodžiu apibūdinti. Rūbai. Ja. Tai dar trauksta 11. 12. 14. Atiduodam. Kišinukas, parkeris, pieštukas, kėdės, stalas, kompiuteris, spausdintuvas, pastatoma lempa, virdulys, projektorius, sekretorė, kavos puodukas, direktorius, nežinau, ir pakabinamas šviestuvas. Sekretorija ir direktorius daiktai. Bet gali rasti ofisę. Bet gali rasti. Va, žvejys. To, tai jo, žvejys. Toks pat žvejys, kaip aš, kiek išmažiuojam, tik nepagaunam. Skirtingų žuvų, o ne pavadinimų tipo. Nežinau, 10. 10 net? Tu tai kas, Vaidai, tai pradėk. Nu, taip atrodo. Nu, tai dar. Nu, davai, 11. Nu, 12. Atiduos, ne. 12. Banginis, delfinas, orka, raja, ungurys, karpis, karosas, upėtakis, lašiša, starkis, seliava, stinta. 2 hours later. Aukšlė, pūžlys. Dar vardint, tenka jau. Nežinau, ką dar čia. Tunas, eršketas, lydeka, ešerys. Starkis. Jau sakės, nesudegė visi. Sudegė. Gerai, užteks. O pomidoras vaisius? Vaisius. Tada vienas. Jau vienas. Turi. Tada vienas. Nežinau, kokius 10. Nu, 11. Rasiu gal. Auginiai visus, ne? Kėlė. 11. Jau vieną pasakiau. Tai tik 10, tai tik reikia, ne? Vardink. Palauk, vaisius. Gerai, negalvok, iškart skaičiuojasi. Pomidoras, ananasas, persimonas, apelsinas, mandarinas, obolys, kivis. Ananasas, sakiau? Jo. Baik. Granatas, mangas. Granatas, jo. Kas dar, kriaušė ir slyva, ne vaisius? Slyva. Slyva raubalys. Tinka. Okay. Bet jaučiu, kad aš vis tik važiuoju. Reikėjo skaičiuoti.